manchetti, io questa da le tre manchette e poi vakare atvėso orai, persikėlėme į kitą Bosforo pusę, į europinę dalį. Per tiltą vykome autobusu, o vėliau pasiėmėme taksi, kad nuvyktume prie Bosforo sąsiaurio į turistų labiausiai lankomas vietas. Čia net vėlai vakare vyksta prekyba ir gausu turistų. Sėsim į laivą dabar. Vanilla, chocolate, pistachio, lemon, blackberry. Stambule matosi labai skirtingas ir įvairus aprangos stilius. Nuo laisvo pusiau apnuoginto europietiško stiliaus iki konservatyvaus musulmoniško aprangos stiliaus. Jo? Dėl ko? Ką? Thank you.
Tai toks vaizdelis iš mūsų parkavimosi vietos. Stambulas yra dviejų žemynų ir dviejų civilizacijų miestas. Jame gyvena beveik 16 milijonų gyventojų. Šis miestas turi labai turtingą istoriją ir labai daug lankytinų vietų. Kad aplankyti pagrindinius turistinius objektus, reikėtų čia pabūti bent 2 savaites. O kad pažinti ir suprasti šį miestą, manau, neužtektų ir 2 metų.